Visi svajojame apie gerą pasaulį, kuriame žmonės gyventų santarvėje ir taikoje, mylėtų vieni kitus ir elgtųsi teisingai. Deja, yra bėda. Mūsų žmonės kažkas vis kursto elgtis netikusiai. Nuolat sėjame, sumaištį, niokojame, naikiname. Tokius dalykus vadiname blogiu. Žvelgiant per biblinę prizmę, blogis viską niokoja mažiausiai dviem aspektais. Yra toks dalykas, kaip tiesioginis mūsų daromo blogio poveikis kitam. Jei, tarkim, vienas iš kito ką nors pavagė, tai įvykdoma neteisybė. Vagis turi padengti nuostolį. Tačiau yra ir kitoks netiesioginis blogio poveikis. Neigiamai paveikiama aplinka, suardoma santykių darna. Pasitikėjimas išgaruoja, padaroma emocinė žala. Tokią žalą taip pat būtina atitaisyti. Daugelis žmonių sako, klausyk, Dievas taigi geras, taigi jis turėtų tiesiog imti ir pašalinti iš pasaulio visą blogį ir būtų tvarka. Būkime atviri, blogis, kurį matau aplinku, iš tikrųjų yra tas pats blogis, koks glūdi many. Visi esame prisidirbę ir toliau sėjam blogį. Atsidurėme keblioj padėty. Išeitų, kad jei Dievas imtųsi pašalinti iš pasaulio blogį, tai jam tektų nusikratyti ir mūsų. Biblijoje išdėstomas pasakojimas tuo ir nuostabus. Jame vaizduojamas Dievas yra toks geras, kad jis ketina ne tik pašalinti blogį iš pasaulio, bet ir padaryti tai nesunaikindamas žmonijos. Ir kaip jis tai padarys? Biblinio pasakojimo pradžioje skaitome apie tokį dalyką kaip gyvulių aukojimas. Mums, šiandieno žmonėms, tokia praktika atrodo keista. Tačiau izraelitams tai buvo labai reikšmingas simbolis, vaizduojantis Dievo teisingumą ir jo malonę. Kaip minėjau, aš savy nešiojusi tokį pat blogį, koks egzistuoja mane supančiame pasaulyje. Būtų logiška mane pašalinti. Tačiau Dievui leidus, gyvuliuko gyvybė tampa mano pakaitalu. Simboliškai jis žūsta vietoj manęs. Biblijoje pasitelkiamas žodis permaldavimas. Iš esmės jis reiškia mirti kito vietoje. Tačiau yra ir antra šios apeigos pusė. Dar pamenat, minėjome, kad blogis žudo santykius ir kenkia aplinkai. Biblijoje toks dalykas vadinamas krašto sutepimu. Taigi kunigas simboliškai nuplauna blogio padarytą žalą, šlakstydamas gyvulio kraują ant skirtingų šventyklos objektų. Nori pasakyti, kad gyvulio kraujas apvalantis dalykas? Nepamiršk, kad tai simbolis, toks, prie kurio mes nepratę. Kraujas simbolizuoja gyvybę, o kraujo šlakstymas – simbolis bylojantis, kaip Dievas nuplauna netiesioginės blogio pasekmes bendruomenėje. Biblijoje tas procesas vadinamas apvalimu arba nuskaistinimu. Šventykla tame krašte yra švari, tai yra vieta, kur Dievas ir jo tauta gali gyventi kartu taikoje. Vadinasi, toks ritualas pataiso santykius tarp Izraelio ir Dievo. Ir ne tik tai. Izraelitai per šiuos simbolius patiria Dievo meilę ir malonę. Žinodami, kad jiems atleista, idealiausių atveju jie turėtų būti paskatinti tapti meilę ir malonę skleidžiančią tautą. Tai čia geriausių atveju. Deja, tai būdavo ne visuomet. Taigi, pavyzdžiui, pranašas Izaijas labai daug apie tai kalba. Pačioje jo knygos pradžioje rašoma, kad nuolat izraelitų atnašaujamos aukos tapo beprasmės, nes jie ir toliau apsisukę vėl darydavo blogą, nekreipdavo dėmesio į varguolius, prislėgtuosius. Teisingumą iškreipdavo net ir izraelitų karaliai. Tačiau toliau Izaijas kalba apie dieną, kai iš Dovido giminės pakils naujas karalius, toks, kuris susidoros su blogiu, tačiau tą padarys labai stebėtinu būdu. Tas karalius taps tarnu. Jis ne tik tai tarnaus, bet ir kentės, o vėliau ir mirs dėl visų jo tautos padarytų blogybių. Jo gyvybė bus atnašauta kaip auka. Tai pažadas, kurį Jėzus tikėjo atėjęs ištesėti. Jis Izraelio karalius, kenčiantis ir mirštantis ant kryžiaus. Tiesą sakant, ir pats Jėzus cituoja Izaijo žodžius, kai sakosi atėjęs tarnauti ir atiduoti savo gyvybę, kaip išpirka už daugelį. Žodis išpirka kalba apie jo permaldavimo auką. Naujajame testamente labai daug kalbama apie tai, kad Jėzaus mirtis atperkanti ir mūsų Dievu sutaikinanti auka. Ji padengė žmonijos skolą, kurią buvome skolingi už visą blogį ir mirtį jo pasaulyje. Tačiau Naujojo testamento autoriai apie Jėzaus mirtį dar kalba kaip apie apvalančią auką. Girdime kalbant apie Jėzaus kraują kaip jo gyvybės simbolį. Tas kraujas turi galę nuplauti baises blogio sukeltas pasekmes aplink mus ir mumyse, kad galėtume gyventi sutaikinti su Dievu. Tokia yra Jėzaus mirties prasmė, tačiau istorija tuo nesibaigia. Taip, Naujasis testamentas pateikė labai galingą pareiškimą apie tai, kad Jėzaus mirtis dar ne pabaiga. Jis prisikėlė iš numirusių, taigi jis yra auka palaužusi mirties ir blogio galę. Ir dar tai reiškia, kad jis gyvena toliau ir toliau atnašauja savo gyvybę už kiekvieną, kuris tik jį nori priima. Taigi Jėzus yra tobula auka, būtent į tokią rodė visos ankstesnės aukos. Dėl Jėzaus pirmieji krikščionys liovėsi dalyvavę
gyvulių aukų atnašavimo apeigose. Todėl jiems buvo duotos naujos apeigos. Yra du dalykai, kuriuos Jėzus savo sekėjams prisakė atlikti. Pirmasis – krikštas. Taip kaip Jėzus mirė, taip ir panirdamas į vandenį žmogus susitapatina su jo mirtimi. O pakildamas iš vandens, tu taip sakant, sugrįžti į gyvenimą su Jėzumi. Krikštas yra šventas ritualas, tavo asmeninė gyvenimo istorija sujungiantis su Jėzaus mirtimi ir prisikėlimu. Antroji apeiga vadinama viešpaties vakarienė. Jos metu prisimenama paskutinė Jėzaus vakarienė prieš mirtį, kai jisai su mokiniais laužė duoną ir gėrė vyną. Tai vis jo artėjančios mirties, jo pasiaukojimo simboliai. Todėl lygi pačios dienos Jėzaus sekėjai reguliariai laužo duoną ir geria vyną. Visa tai daroma, siekiant prisiminti ir ragauti Jėzaus mirties ir gyvybės galios. Vadinasi, šios dvi apeigos primena mums apie Dievo meilę ir ragina mus gyventi gyvenimą kupiną meilės ir malonės. Ir ne tik, jos simboliškai sujungia mus su naujo gyvenimo šaltiniu, su galybė prikėlusią Jėzų iš numirusių. Tai ta pati galybė, ta pati jėga, kuri gali padėti susidoroti su blogiu mūsų pačių gyvenime. Ji gali pakeisti mus iš esmės, kad mūsų gyvenimas būtų sklidinas meilės ir ramybės. Sveiki, aš Timas, o aš Džonas. Visa Biblija pasakoja vieną darnų pasakojimą. Kuriame filmukus apie kiekvieną Biblijos knygą atskirai, apie jos turinį, struktūrą, temas ir kaip tos temos įsipina į pagrindinį pasakojimą. Dar kuriame teminius filmukus, imame vieną kurią nors ryškią Biblijos temą ir panagrinėjame išsameu. Esame nepelno organizacija ir norime, kad visa mūsų paruošta medžiaga būtų prieinama nemokamai. Užsiregistruokite mūsų svetainėje nurodytų adresų. Jei norite, skirkite vienkartinę finansinę auką, jei norit, paremkit kas mėnesį. Aukokit, kiek galit. Svarbios tiek didelės, tiek mažos aukos. Būtų smagu, jei prisidėtumėt. O iš mūsų svetainės galite parsisiųsti aukštos raiškos filmukus. Dar rasite studijų gairės, kurios padės aptarti turinį su besidominčiais. Viskas visiškai nemokamai. Adresą matote ekrane. Išvertė Rūta Rušinskienė, įgarsino Rimas Macevičius.